Vop! Jūs visi žinot Vytautą, bet nežinot Birutės. Kai mes sakome Birutė, jums tai asocijuojasi su... Birutės vanduo skaniausia su Birutės maistu. Vop! Bet tai tik dalis tiesos. Tai yra geriausia kalėdų dovana. Visi žinom, kad stebint vandenį žmogus nurimsta. Tačiau stebint Birutę jūsų pulsas bus nulis. Žinai kaši, žinai šara. O žinai koks jis būna nervuotas. Jam nepadeda net Birutė. I believe I can fly. I believe I can fly. Tačiau yra kitas žmogus, kuriam ji padeda. Tai Džeki Šanas. Kudikystėje jį mama girdė ne pienu, o Birutė. Todėl jis užaugo didelis ir stiprus. Birutė jis išgelbės nuo pasaulio pabaigos. Jei esat ištroškę, negaudykit snaigį su liežuviu. Gerkit Birutė. Birutė. Legendinė Vytauto sesė. Pirkit ją dabar, kol neprasidėjo pasaulio pabaiga.